kurie antrą pusę turėtų pamušti, kur atsitiko ir nemėgai laimė, manau. Kaip manai, šį pergalį kažką perlaužė jūsų psichologiją, komandinį dvasiai, kažką duos naujo? Na, būtume pralošę, būtume numirę iš viso, o dabar, sakykim, gal kažkiek kur buvom, tai gal kažkiek pakilom, bet nesakyčiau, kad kažkur labai stipriai, turim dar labai daug darbo ir stengsimės dirbti toliau, nes toliau tai svarbesnis varžybos, žymiai svarbesnis varžybos ir bus sunkesnė varžovė, sakykim, ir manau, kad bus dar sunkiau, bet toks mūsų darbas ir bandysim laimėti tai, ką turim. Jaskevičius prisijungė prie komandos, matome keletą puikių perdavimų, bet šiaip ką jis davė komandai, kokį impulsą? Visų pirma, jis yra lietuvis, nes šiemet turim sakinkų daug užsieniečių ir be abejo vieną lietuvį dėjo lietuvis, tai yra geriau, plus psichologiškai komandai, jis yra patyręs, jis žino, jam galbūt kažkas nieko nebereikia įrodinėti, gali duot patarimus, gali įvesti, sakykim, tokios netgi tvarkos, sakykim, ir to psichologinio pasitikėjimo savim visiem, tiek jauniem krepšininkam mums visiem ir manau, tai tikrai labai gerai naudos. Sakyk, man nemažiau svarbios rungtynės, ir įdomus turbūt. Ko galima tikėtis, atsigausite? Reikia atsigauti, čia atsigauti su Žalgiriu gali žaisti. Aš žinau, tris dienas iš eilės ir norės laimėti, yra, sakykim, septyni dvikovai ir ruošimės nuo važyvom, kažkas jeigu nuo važyvom, teksimės laimėti kaip ir visada. Įsijungusios kelčių lėgos, jėgos įlygina Žalgirio ryto, nes anksčiau buvo šnekėta, kad rytas nusileidė sudėti. Na, visą laiką vertindavo ryto prastesnė, kad paskutinius du metus laikyti. Jis tą prastesnį sudėtingai skaitau, kad turim prastesnį sudėti. Bet sunku pasakyti, mes nežinom, jūs nežinot ir manau, kad Žalgiris taip paklaukti varžybų, jie nežino ir manau, kad sekmadienį pamatysim ir taip pamatysim ne viską, nes tai pirmos varžybos ir jų bus dar daug. O ką gali pasakyti apie savo žaidimą? Atradai? Aš nebuvau jo pamėtęs, bet aišku, reikėjo laiko kažkaip įsivaizduoti ir psichologiškai, ir fiziškai. Ir manau, kad po truputį tiek visą komandą, be abejo, daug naujų, sakykim, bendra klubių. Ir manau, kad reikia laiko viskam, tiek mums visiems asmeniškai, tiek kaip komandai. Ir pradžioje sezono, tas sezoninės varžybos buvo labai nesėkmingos ir manau, kad buvom duobėję. Dabar po truputį bandom iš jos išlipti. Nėra taip lengva pakilti, kaip yra lengva nuspręsti.